Aš nežinau, nu kaip, kas buvo, tas buvo, žinot. Su Šiauliais praleidau du gerus metus. Pavyko ir laimėti, buvo gerų emocijų, bet dabar aš esu Panevėžyje. Treneris visada reikalauja maksimumo. Tai ir stengiamės, ką pasako treneris, tą ir vykdyti. Su Mindaugu, kiek po rungtynių greitas interviu buvo, sakė, kad na, pergalė gera, bet kai kurių užduočių nepavyko įvykdyti. Kas konkrečiai nepavyko? Jo, ten buvo tokių porą, ten būna po taimauto treneris nubraižo, ten kažkokį derinį, mes jo ten ne taip kaip reikia įvykdom. Šiaip, bet nu, kai toks rezultatas kažkaip nori, nenori, biškį truputį tenka atsipalaiduoti ir nu, bet vis tiek, aš manau, kad vyrai stengės, viskas buvo nu, normaliai. Apie tuos dėjimus iš viršaukštės, Mindaugas galingai krovė ir pats porą kartų taip panašu. Senukai dar faro ko turi. Ne, nu ką čia gali pasakyti, situacija, čia visi dirbam, tai nežinau, vasarom dirbam ir Mindaugas sportuoja, tai vat, kažkas vadinasi matas dar. Šiandien dar žiūrės jau grįžo pirmas rungtynės, jam labai didelis impulsas turėtų būti komandai? Nu, Darius, aš manau, ateityje vis tiek jisai turi padėti, nėra taip lengva jo pirmos varžybos, mato tą formą, taip nėra lengva atgauti tiek laiko tokio kontaktinio krepšinio nežaidus, bet aš manau, kad jis, nu, žvelgiant per treniruotis į jo potencialą, tai dar manau, kad tikrai mums gali padėti ir labai daug padėti. Tai va. Kalbant apie Šiaulius, tavo buvusią komandą, keista matyti tokio pažėmimo? Nu jo, matot, kas iš pernai nei vieno žaidėjo nėra išlikusių, tai net nei vieno nepažįstu, ai, nu, Darių Gvezdauską. Tai truputį jie matos, kad jiem yra sunku, bet jauna komanda. Iš tikrųjų, nu, gal kažkokios reikia kažkokių ten kelių permainų. Ir manau, kad jie dar gali kažką parodyti. Kėdainis vat apsilošė namuose, tai vadinas, nėra tai viskas blogai. Tiesiog, vat, kai jauni žaidėjai matosi, kad pradžioje, jeigu juos, kaip sakant, nulauži, tai matosi ir po to rungtynių eigoje viskas. O jeigu pradžioje gerai sukovoja, ir mes stebėjom, kaip jie surytų neblogai žaidė, ten, nu, kai pradžioje jie susikauna, po to, vienu žodžiu, visai neblogai viskas. O dabar, kaip mes, kaip sakant, juos nulaužėm ir tas pasitikėjimas pas jaunus žaidėjus dingsta greitai. Kaip tave komanda pasveikino šiandien? Komanda? Da, po penkis ir aš perku pizzas.